Pirmas klausimas būtų apie jūsų vizitinę kortelę, mane sudomino. Nuo agronomo iki biomedicinos mokslų daktaro. Tai yra labai platus kompetencijų laukas. Kaip įvyko tas pasirinkimas, kokį tą profesinį kelią jūs nuėjot, nuo ko pradėjot? Na, kadangi gimiau kaime, tėvai buvo, na, kolūkiečiai tuo metu, buvo ūkis, darbus visokius atlikinėjom. Tai žinoma, kad agronomas, ar zootechnikas, ar žemės ūkio inžinierius, tai va tos specialybės, kurios žinomas. Tai žinoma, tada stojo į agronomiją. Na, o baigus vidurinę mokyklą, reikėjo pasirinkti tą specialybę. Ir labai jau bijojau neįstoti, tai puikiai mokiausi per paruošiamuosius, kad tik tai įstočiau. Na ir tada įstojau į agronomijos fakultetą ir kadangi pažymiai buvo geriausi, tai paskyrė seniūnų. Ir nuo čia prasidėjo tokia organizacinė karjera. Toliau kelias. Nuo agronomijos, žinoma, pradėjau mokykloje mokyti 6 metų, agronomijos fakultetą baigiau 21-erių. Tai žinot, eiti į ūkį kažkaip buvo baisu, tai liktai mokslas buvo priimtinesnis dalykas ir tada patekau į institutą žemdirbystės. O tenai pasiūlė jau augalų patologijos skyrių. Nelabai žinojau, kas ten bus, bet gerai sakau. Ir toliau taip sekėsi, kad sektoriaus vedėjų paskyrė, direktoriaus pavaduotojų, direktorium. Na ir ta karjeros laiptais kilom. Ir žinok, kai 20 metų direktorių pabūnė institutė, pats laikas reikia kažkur eiti kitur. Pakvietė viceprezidentą į mokslo akademiją. Na, kodėlgi ne. Ir aš džiaugiuosi, kad esu čia dabar tarp mokslininkų ir dirbu šitą darbą. Tai iš tikrųjų, šalia mokslo yra labai stipri ta organizacinis tas darbo laukas. Apie jį galėsim dar pakalbėti vėliau, o dabar grįžkim prie mokslo. Vis tik tai, jeigu reiktų išskirti, kokios tos pagrindinės temos, su kuriomis jūs dirbote, rašėte straipsnius, knygas, bendradarbiavote su kitais mokslininkais. Na, tai visų pirma, pradėjau dirbti augalų apsaugos skyriuje. Augalų apsauga tai buvo suprantama kaip saugoti nuo ligų ir kenkėjų. Dabar mes moderniau vadinam augalų patologiją ar panašiai. Tai žinoma, pradžiai pradėjau dirbti su varpiniais augalais, tai ten jų lygos, jų kenkėjai, apsaugos priemonės. Ir žinoma, pradėjau tarybinėje sistemoje dirbti. Tada labai teko daug į ūkius važiuoti, konsultuoti. Tai noriu pasakyti, kad mokslininkas tas grūdina, bendravimas toksai. Ir kadangi perduoti tą žinias, ir žinoma, kaip būdavo smagu, kada tavęs klauso ir dar perklausė. Tai paskaitas tokias skaityti. O po to, žinoma, agronominiai tyrimai, bet ir biologiniai turi būti ne vien tik tai ten pabandyti cheminės priemonės. Vadovą turėjau iš botanikos instituto profesorius Trukčinską, kuris sako, žinote, agronominiai dalykai gerai, bet biologiniai dalykai išlieka ilgiau, svarbesni. Tai vad lyg tai mano tas mokslas tarp biologijos ir agronomijos galima įpavadinti agrobiologija. Tai teko tyrinėti patogeninius grybus, patogeninės bakterijas, kaip jos auga, kaip jos vystosi, kaip jos kontroliuoti. Jeigu anksčiau mes galvodom, kad tik su cheminėm priemonėm, dabar mes galvojam kaip su organizacinėm priemonėm, su biologinėm priemonėm sukontroliuoti ir teko pažinti tuos visus patogenus. Po to pakvietė dėstyti universitetą. Tai žinot, kai universitete dėstyti, tai ne tik savo objektą turi pažinti, o tada ir grybus, ir jų sistematiką, kad galėtum perduoti studentams visą turinį. Na ir pagrindinis kitas dalykas, kadangi organizacinė veikla užsiėmiau, tai ne visuomet užtenka laiko atlikti mokslinius tyrimus, tai turėjau 14 doktorantų, su kuriais nuožėm vadovauja, dirba, mes ruošiam straipsnius ir žinoma, paruoši straipsnius, knygas, o kadangi dėstau, tai po 10 metų konspektų ruošimo galima viską tą sudėti į vadovėlį. Tai va taip palaipsniui viskas kaupėsi. O jūs kaip ekspertas, kaip vertinant praktinius dalykus, kurie vyksta Lietuvoje? Ar mes galime Lietuvą vadinti tą agrarinę šalimi ir kaip keitėsi jos įvaizdis per nepriklausomybės metus? Aš manau, kad tikrai mes galime agrarinę šalimi vadinti, nors dabar žinoma ir informacinės technologijos, biotechnologijos, kiti dalykai yra labai svarbu. Bet aš prisimenu, kada prieš 30 metų po nepriklausomybės nuvykom į Daniją. Pamatėm gražius, lygius laukus, technologinės vėžės, kažkoks stebuklas. O mūsų laukuose tai pakraščiai nesutvarkyti, tai išdeginta cheminėm priemonėm, tai nelygus pasėliai. O šiandieną pabandykit važiuoti per laukus. Nu tikrai daniškas ūkis yra. Žinoma, kai kas tai jau
papeiks, kad per daug intensyvu, daug chemijos, daug trašų, bet ne, dabar agronomai yra tikrai sumanus ir su mažesniu kiekiu, gerai organizuojant, mažesniu kiekiu trašų, gerai organizuojant, dirba dirbant ir cheminių priemonių mažiau, tikrai galima puikius derlius pasiekti. Taip kad džiaugiuosi važiuodamas per laukus, kadangi gyvenu Dotnuvoj, o Vilniui tenka dirbti, tai kiekvieną kartą pravažiuodamas, ypač šiais metais, pasidžiaugiu mūsų gražiais laukais. O Lietuvoje trūksta bioįvairovės? Na, žinoma, toks klausimas yra įdomus ir dažniausiai, kurie taip detaliai nesusipažinę, sako, kad taip. Bet aš noriu pasakyti, kad po karo Lietuvoje miškai sudarė apie 15-16 procentų teritorijos. Dabar 33 procentai. Tai jau galime teikti vis tiek miškuose bioįvairovės yra. Kitas dalykas, 10 procentų žemė užima ekologinė žemdirbystė. Tai irgi jau neblogai. Prie 33 pridėkim 10 procentų ekologinė žemdirbystė. Dar natūralias pievas, paupius, ganyklas. Žiūrėkit, pusė mūsų Lietuvos yra visai žalia. Nu, o ir žemės ūkis, jeigu ten ne per daug chemijos, jeigu ten tvariai ūkininkaujama, gražu pažiūrėti ir žydinčius rapsus ir kitus laukus. Aš manau, kad viskas subalansuota. Gal truputį reiktų daugiau informuoti žmonės, kad na, viskas tvaru ir dabar, pavyzdžiui, Žemės ūkio ministerija ir Europos Sąjunga vykda žalinimo politiką. Tai kiekvienas ūkininkas turi palikti kelis metrus nuo griovio, turi palikti natūralias tokias įdomių augalų augimvietės. Na, tiesiog tų žalių plotelių palikti, kur galėtų ir paukščiai, ir vabzdžiai gyvuoti. O kokios tradicinės augalų rūšis yra tinkamas auginti Lietuvoje? Ar keičiasi požiūris žmonių augintojų? Keičiasi požiūris ir truputį ekonomika keičia tą požiūrį. Nesuprantat, vis tiek pelningiausia tai yra žeminiai kviečiai ir rapsai. Bet kartais galvojama, kad jų ir per daug yra. Tai, žinoma, stengiamasi plėtuoti ir kitus augalus. Tai šiek tiek sumažėjo cukrinių runkelių, šiek tiek bulvių, bet plečiami žirnių, pupų, pasėliai norima kuo labiau įvairinti. Bet matot, ūkininkui reikia suderinti ir ekonomiką, ir tą įvairovę. Tai, žinote, nėra kartais lengva, bet toks požiūris vyruoja ypač ministerijoje ir specialistų, kurie patarė, kad reikia derinti ir įvairinti tos mūsų augalus auginamus. O kaip Jūs manote, ar vis tik tai tos mokslo žinios pasiekė eilinį augintoją, eilinį žemdirbį? Na, aš manau, kad pasiekė, bet žinoma, nenorėčiau sakyti, kad dabar visos žinios pasiekė, nes mes pasidarėm tarptautinio lygio ir mes vis rašom tarptautinės publikacijas, dalyvavom tarptautiniuose projektuose ir gal truputį mažiau skiriam tiesiogiai žemdirbį, nes mes priklausom švietimo ir mokslo ministerijai ir skatinamas tas fundamentinis mokslas. Bet žinot, mokslas yra dabar globalus. Mūsų ūkininkai daug ką gauna čia Lietuvoje iš mokslininkų, bet jiegi skaito internetą, skaito straipsnius, žino pasaulinės technologijos ir keičiasi. Pavyzdžiui, nu, galim pasakyti, vakar mes buvom miškininkystės vienoje įmonėje, kur sako, žinot, mes paėmėm technologijos iš Danų, iš Norvegų, bet švedai atvažiavę pas mus pasimokė, kaip galima jas dar patobulinti. Tai dabar, žinot, mokslas tarptautinis ir ekonomika tarptautinė, bendravimas. Aš manau, kad taip, svarbu žemės ūkio mokslas ir žinot, kada svarbus, kada atsitinka kokie kataklizmai, pavyzdžiui, užpuola kenkėjai ar kažkas nepasiseka, tada, žinoma, kviečia mokslininką, ekspertą, kuris atvažiuoja, pataria. Nes arba kitas dalykas, nu, yra daug kompanijų, kurios atstovauja savo produktus, ar tai cheminius, ar trašas, ir jeigu ūkininkas pasimeta, pasikviečia mokslininką, ekspertą, kuris nu, tokią nepriklausomą ekspertizę padaro. Lietuvoje karštai vyksta diskusijos dėl miškų išsaugojimo. Akivaizdu, kad čia yra ir visuomenės poreikiai, ir verslo poreikiai. Ką mokslininkai sako? Na, matot, irgi galbūt truputį trūksta informacijos. Ateina miško branda. Ir reikia jį kirsti. Nu, nebūtina kirsti, bet ekonomiškai žiūrint reikia. Pavyzdžiui, iš agronominės pusės, kai kviečiai pribręsta, niekam nekyla toks klausimas, kad jos nereikia pjauti, tiesiog pribrendo. O miškas taip nesimato, kada pribrendo. Ir nenorėčiau sakyti, kad per daug miškų kertama. Todėl, kad apie 70-80 procentų prieaugio miškų yra iškertama. Tai truputį kaupėsi. Nes, pavyzdžiui, kartais sako, vat, Švedijoje saugomi miškai ne visai tiesybė. 90 procentų jie iškerta, 10 palieka tam kaupimusi, o kitą medieną atsiveža iš kitur. Kitas dalykas, vien valstybinės miškų ūkis, kuris apie 50 procentų visų miškų, kiekvienais metais pasodino apie 800 hektarų miškų iki 1000 kartais, tai miškai
didėja, plečiasi, atsodinami. Na ir manau, kad sumaniai reikia ūkininkauti, kai medis pribrendo, bet žinoma, yra sakralinių medžių, kaip ąžuolas, kurį labai sunku kirsti, visą laiką norisi, kad jį palikti, bet yra ir tokių menkaverčių medžių. Na, aš čia truputį ir politiką pasakysiu, kad ir dėl to Basanavičiaus gatvėje, kur buvo kaukazinės lyvos ir osilapis krevas ir visuomenė labai sujudo. Tai yra menkaverčiai medžiai ir galėtų suremontuoti pastatą ir pasodinti gražias liepas, kitus medžius. Bet vėl reikia kalbėtis, reikia susikalbėti, reikia pateikti informaciją. Kartais mes susierzinam labai greitai, tiesiog reikia bendrauti. Tai galbūt jūs ir turite tą galimybę, dirbdamas Lietuvos mokslo akademijoje viceprezidentu ir turbūt jau ne pirmą kadenciją. Kokius šie ryšius mezgate, su kuo bendradarbiaujate, kaip vyksta akademiko darbas mokslo? Tai žinot, čia ir yra mokslo akademijos misija. Mokslo akademijoje išrenkami akademikai, kurie jau didžiuosius darbus yra padarę universitetuose. Ir čia mes mokslo akademijoje neturime nei laboratorijų, kažkokių nei laukų, kad darytumėm tyrimus. Bet mokslo akademijos misija tai yra ekspertinė misija patarti tiek valdžios institucijoms, tiek visuomeniai, skleisti mokslo žinias ir tiesiog informuoti visuomenę, kas yra daroma moksle. Tai mokslo akademija rengia daug renginių, konferencijų, jeigu būna aštresni klausimai, parašėm rezoliucijas, kreipimus. Taip pat Mokslo akademija leidžia mokslo populiarinimo knygas, jau išleidom 28 knygą, kur, reiškia, populiariai pateikiama visuomeniai, kas yra moksle padaryta, kokios problemos. Taip pat Mokslo akademija turi jaunąją akademiją įsteigusi, kuri bendrauja su visuomenė ir ypač su jaunimu, važiuoja vidurinės mokyklas arba kviečiasi į savo institutus moksleivius, pasakoja apie mokslo svarbą, tiesiog pristato to, kas atliekama. Tiesiog mokslo žinių sklaida ir ekspertinė veikla - tai yra Mokslo akademijos pagrindinė misija. Žinoma, bendravimas su tarptautinėmis mokslo akademijos, su kitais mokslo institutais. Tai yra mūsų kasdienis darbas. Žinoma, kadangi čia yra akademikai, mokslininkai patyrę, tai jie gali tą žinias perduoti, na ir tai ir skatinama. Negalėčiau nepaklausti apie jūsų ateities planus. Kaip jūs savo veiklas planuojate? Mokslas, organizacinė veikla, lygiai greičiai šitos kryptis ir toliau bus išlaikomos. Na, žinot, tolimą perspektyvą sunku planuoti, kadangi jau, reiškia, tas amžius toksai. Bet žinoma, aš dar vis dirbu universitete, nedaug, bet turiu su magistrais paskaitas ir man labai smagu, kadangi ne bakalaurai, o magistrai, ir jie didžioji dalis yra ūkininkų. Ir kai auditorijoje susirenka jauni žmonės, tai turi leisti jiem pasikalbėti 15 minučių, kas jų ūkija vyksta, pasidalinti mintim, paskui pasitarė, kad jau vyks paskaita. Ir aš noriu pasakyti, kad iš vis jaunimas labai išprusęs ir jaunieji ūkininkai turi labai tą tokį platų požiūrį, kadangi jie viso pasaulio žino, reiškia, kas vyksta. Tai viena veikla. Dar šiek tiek dirbu Agrarinių ir miškų mokslo centre, ten esu mokslo tarybos pirmininkas, na, tiesiog padedu organizuoti kai kurios dalykus ir žinoma mokslo akademijai. Na, mokslo akademijai dar porą metų kadenciją liko, čia padirbsiu. O po to akademikas yra išrenkamas iki gyvenimo pabaigos ir tada tu gali ruošti straipsnius, populiarinti, bendrauti, dalyvauti susirinkimuose, vykdyti ekspertizę. Tai žinot, tai jau baigus viceprezidento kadenciją didelių planų nėra, bet mokslo akademijos veikloje dalyvauti, kol galėsim. Kokios knygos dar neparašėt, kurią norėtumėt parašyti? Nežinau, ar neparašiau. Parašiau knygą Augalų patologija, bendresnį tokį vadovėlį. Mane miškininkai pakvietė miško fitopatologiją. Na ir šiek tiek parašiau mokomųjų priemonių, virusologijos, bakteriologijos, mikologijos pagrindus. Nežinau, ar aš daug kažką parašysiu. Gal, kai jau pabaigsiu aktyvę veiklą, gal kažkokius tai tokius įvertinimus, bet ar prisiminimus parašysim. Aš nenoriu būti to influenceriu ir nuomonės formuotoju ir visiems pateikti, kad mano gyvenimas yra svarbesnis negu kitų. Aš manau, kad ir akademiko, ir inžinieriaus, ir mokytojo, ir amatininko gyvenimas ir darbai yra svarbus ir visų mums reikia. Ir man atrodo, kad mūsų visuomenė dabar darosi tokia atviresnė ir vertinanti visus kitus. Nes kiekvienas darbas yra brangus, reikalingas, kiekvieno žmogaus gyvenimas yra svarbus, bet kai per daug jisai svarbus ir kai tu surandi internete, ką valgo pusryčiam vakarienė ir kaip miega, man atrodo, kad per daug. Tai reikia turėti saiką.
šį kartą galim pasmalsauti, ką jūs veikiat laisvalaikiu. O, žinot, kadangi aš nuo žemės ūkio, tai man didžiausias yra poilsis sodininkauti. Na, nu, aš kadangi turiu sodybą, ten 18 arų sklypelis, pas man yra įvairių rūšių medžių ir ne tiek aš naudos noriu gauti iš tų medžių, bet aš noriu pažiūrėti, kaip jie auga, kaip jie vystosi, kokie vaisiai būna, kartais prisipirkęs ir ne visai naudingų. Bet suprantat, tu gyveni su laikmačiu, su klimatu ir tu matai, kaip kiekvieni metai veikia. Na, žinoma, turizmas, teko būti tokioje institucijoje, kur teko ir Altajų, ir Tian Šanį aplankyti, ir prie Baikalo ežero pabūti, tiesiog aktyvus. Labai buvo dabar kiek pasivesnis, truputį pamatyti miestus, pamatyti muziejus. Ir žinoma, dabar yra geras laikas perskaityti tas knygas, kurias neperskaitėm jaunystėje. Kartu mokslininkai, reiškia kartais mokytojai, ne mokslininkai, atsiprašau, pabara, kad va jūs tą nepaskaitėt viduriniams. Na, aš dabar tas, kurias nepaskaičiau, aš tikrai perskaitau ir klasiką, ir visą kitą, ir man įdomu, ir tas požiūris, pavyzdžiui, kitoks, galbūt ten altorių šešėlį skaitė į mokyklą, dabar aš dar sėkį perskaičiau, tiesiog vat, pasikeičia požiūris. Tai lyg tai to užsiemimo ir užtenka, aš man nelabai mėgstu sportuoti. Tai iš manęs vaikai juokiasi, kad sako, nu, pats agrofitnesą turi daržę. Nu, žinot, prižiūri augalus, pievelė šienauja. Tai yra ir pajudėjimas, ir malonumas. Labai gerai atsipalaiduoti. Tai gal taip pabaigai pasakykit, kokią knygą rekomenduotumėt kitiems paskaityti, kuri jums yra kaip tokia jūsų gyvenimo knyga? Na, žinot, aš gal tokią vieną nevardysiu, bet man labiausiai patinka biografinės knygos apie žymius mokslininkus, apie žymius rašytojus. Tolstojus, Dostojevskis, Mendelejevas. Na, apie meno žmonės, sakykime, tenai, kur kaip jie gyveno, jų biografijas. Taip, romanus galbūt mėgstu, bet kartais jie būna saldesni, kartais tokie ne visai. Kriminalinė literatūra, tai reikia ją skaityti toj pat, nes užmiršti, kas reiškia tą, reiškia tie. O labai pamokančios yra tos biografinės, tokios, jeigu gerai parašytos knygos, literatūrinės knygos, ten gali pasisemti labai daug gerų žinių. Taip, ačiū už interviu. Tai ačiū. Ir palinkėti gražios tos ateinančios sukakties. Ačiū.